Pasaulio 5. 5 klausimai užsienio tema. Sveiki, čia laida Pasaulio 5, prie mikrofono aš Žygimantas Kapočius. Šiandien kalbėsime apie vis labiau pastebimą Rusijos įtaką Afrikoje. Ukrainą užpuolusios Rusijos pareigūnai vakaruose tapo nepageidaujami. Tačiau Kremliaus diplomatijos vadovas Sergejus Lavrovas visą šią savaitę spaudė rankas prezidentams ir ministrams įvairiose Afrikos valstybėse. Savo diplomatinį turą jis pradėjo Pietų Afrikoje, kuri dažnai pabrėžia savo neutralumą tarptautinėje arenoje. Tačiau lankydamasis Pretorijoje, Lavrovas reklamavo propagandinį Rusijos naratyvą, kad karą Ukrainoje esą išprovokavo vakarai ir savo ruoštų dėkojo Pietų Afrikai už Maskvai palankę politiką. Kalbant apie tai, kas vyksta Ukrainoje, tai jau nėra hibridinis karas. Jis panašesnis į tikrą karą, kurį prieš Rusiją ilgą laiką ruošė vakarai. Jie bando sunaikinti viską, kas rusiška, nuo kalbos iki kultūros. Ukrainoje tai vyksta šimtmečiais, o žmonėms neleidžiama kalbėti gimtąją kalbą. Tad labai vertiname subalansuotą nepriklausomą mūsų draugų iš Pietų Afrikos poziciją. Pokalbiai labai produktyvos ir naudingi. Dar kartą įsitikinome, kad mūsų santykiai labai perspektyvos. Esu įsitikinęs, kad pasirašyti susitarimai atneš abipusės naudos mūsų šalims įvairiose srityse. Nuo karo Ukrainoje pradžios ne viena Afrikos šalis neįvedė Rusijai didesnių suvaržymų ar sankcijų. O per balsavimus jungtinėse tautose dėl klausimų susijusių su Ukraina, Afrikos šalis dažniausiai susilaiko. Afrikos viešojoje erdvėje taip pat populiarus Maskvos propaguojamas teiginys, kad karas Ukrainoje yra ne invazija, o konfliktas tarp vakarų ir Rusijos. Apžvalgininkai taip pat atkreipia dėmesį, kad Maskva Afrikoje ieško ir galimybių užsidirbti, bei sušvelninti vakarų įvestų sankcijų poveikį. Pelninga preke tapo ir karas. Žiaurumu Ukrainoje pagarsėjo Rusijos Wagner samdiniai išlaiko didelį įtaką konfliktų draskomose Afrikos šalyse – Sudane, Centrinės Afrikos Respublikoje ir Malyje. Stebėsinos organizacijų atliktų tyrimų duomenimis su Wagner susijusios įmonės šiose šalyse valdo aukso ir deimantų kasyklas, o rusiška ginkluotė dominuoja Afrikos ginklų prekybos rinkose. Bendradarbiavimas ne tik pogrindinis. Lavrovo vizito išvakarėse Pietų Afrikos Respublika paskelbė, kad per Rusijos invazijos į Ukrainą metinės surengs bendras laivyno pratybas su Rusija ir Kinija. Rusijos valstybinė agentūra TAS skelbė, kad 10 dienų pratybose netoli Durbano uosto dalyvaus du rusų kariniai laivai, ginkluoti tokiamis pačiamis raketomis, kokiamis nuolat apšaudoma Ukraina. Apžvalgininkai atkreipė dėmesį, kad tai nėra atsitiktinumas, o šios pratybos atskleidžia, kad Rusija ir Kinija bando sukurti atsvarą vakarams. Apie tai, kokiais būdais Rusija bando užsitikrinti įtaką Afrikoje ir kodėl šio žemyno šalis linkusios bendradarbiauti su šalimi, laužančia tarptautinės tvarkos dėsnius, šiandien kalbuosiu su ukrainiečių kilmės Pietų Afrikos analitiku Denisu Reva, dirbančiu Pretorijos saugumo studijų institute. Rusijos užsienio reikalų ministras visą šią savaitę lankė įvairias Afrikos sostinės ir savo diplomatinį turą jis pradėjo būtent Pietų Afrikoje, kuri save pristato kaip valstybė neprisijungiančią prie aljansų. Ir turint omenyje dabartinį geopolitinį kontekstą, daug ką vakaruose papiktino tai, kad tęsiantis karui Ukrainoje, Pietų Afrika toliau bendradarbiavo su Rusija. Pavyzdžiui, per pirmasias karo metines Pietų Afrikos laivynas surengs ir bendras pratybas su Rusija ir Kinija. Kaip tai paaiškintumėte ir kokiais būdais Rusija siekia užtikrinti savo įtaką Pietų Afrikoje? There are two sides to this this development. Obviously, the Russian side is quite easy to understand. After 2014 is when we saw Russia beginning to reapproach African countries. So for a while, Russian presence in Africa was quite limited, limited to arms deals and the military cooperation. Šiame kontekste yra dvi pusės. Rusijos požiūrį suprasti gan paprasta. Jos įsitraukimas Afrikoje ryškiau pastebimas nuo po 2014-ųjų. Iki tol Rusija nebuvo labai įtakinga žaidėja, o santykiai su Afrikos valstybėmis buvo grįsti labiau prekyba ginklais ir kariniu bendradarbiavimu. Tik po Krymo aneksijos 2014-aisiais, kai Rusija susidūrė su sankcijomis, ji pradėjo ieškoti būdų, kaip sustiprinti įtaką būtent Afrikoje.
Rusija. Pastaruosius 9 metus Rusija bandė įvairiais būdais sukurti naują įtakos sferą. Nuo 2014-ųjų prekyba tarp Rusijos ir Afrikos padvigubėjo. Vis dėlto svarbiausias santykių aspektas yra karinis bendradarbiavimas ir prekyba ginklais. Tarp kitko, Rusija yra didžiausia ginklų eksportuotoja visame Afrikos žemyne. Tarp 2017-ųjų ir 2021-ųjų rusiška ginkluotė sudarė net 44% visų prekybos ginklais apimčių Afrikoje. Žvelgiant iš Rusijos perspektyvos, Kremlius bando suformuoti visą koaliciją šalių, kurios galėtų padėti apeiti vakarų įvestas sankcijas. Dar 2014-aisiais po Krymo aneksijos Rusija suprato, kad yra vis labiau izoliuota, ir jau tada Maskva pradėjo ieškoti sąjungininkų ir draugiškų valstybių. Tokiu būdu Rusija bando išplėsti savo įtakos sferą ir išplėsti galimybes, ką jie gali daryti. Pietų Afrikos atvejis kiek kitoks. Jis save pristato kaip neutralę, jokiam aljansui nepriklausančią valstybę. Ir Pietų Afrikos pozicija ir laikysena, kalbant apie užsienio reikalus, buvo ganėtinai nuosekli. Čia reikėtų paminėti, kad Pietų Afrikos požiūris į savo pačios neutralumą ypatingas ir nebūtinai toks, koks yra įprastas vakaruose. Karas Ukrainoje yra puikus to pavyzdys. Daugelis valstybių vakaruose jį laiko Rusijos karu prieš Ukrainą. Tai atsispindi ir jungtinių tautų balsavimuose. Afrikos ir konkrečiai Pietų Afrikos Respublikos požiūris kitoks. Karas Ukrainoje suprantamas kaip konfliktas tarp Rusijos ir NATO, kaip karas per trečiąsias šalis. Tai labai prieštaringai vertinamas požiūris, bet jo ganėtinai nuosekliai laikosi DIRKO, Pietų Afrikos tarptautinių santykių ir bendradarbiavimo departamentas, kitaip tariant, Užsienio reikalų ministerija. Esminis jų argumentas yra neutralumo politika. Jie pabrėžia, kad bendradarbiauja ir su NATO šalimis, įskaitant karinės pratybas. Pavyzdžiui, praėjusiais metais Pietų Afrikos laivynas rengė bendras pratybas su Prancūzija, taip pat Jungtinėmis valstijomis. Tad dabar, kai kalbama apie pratybą su Kinija ir Rusija, Pietų Afrika teigia, kad tai neprieštarauja jų neutraliam požiūriui ir nieko prieštaringo tame nemato. Ir iš tiesų kalbame konkrečiai apie laivynų pratybas, kodėl būtent šis aspektas yra toks svarbus tiek Rusijai, tiek Kinijai šiame pasaulio regione. I think it's important to know that this is the second iteration of this naval exercise. Visų pirma, reikėtų atkreipti dėmesį, kad tai jau antras bendrų pratybų su Kinija ir Rusija ciklas. Pirmasis vyko dar 2019-aisiais. Pietų Afrikos Respublika vykdo bendras pratybas ir su kitomis BRICS grupės šalimis – Brazilija ir Indija. Jos vadinamos IPSAMAR. Tai testinis procesas ir jis tendencingas. Dažnai manoma, kad Pietų Afrika staiga priėmė šį prieštaringą sprendimą, tačiau Pretorija būtent ir pabrėžė, kad šie veiksmai buvo suderinti daug anksčiau. Tai testinio bendradarbiavimo dalis, o šis bendradarbiavimas užsimezgė dar prieš prasidedant karui Ukrainoje. Manau, kad labai svarbu suprasti Pietų Afrikos argumentus ir požiūrį. Taip pat labai svarbu atkreipti dėmesį į laivyno komponentą. Čia svarbus keli veiksniai. Juos suderinti daug lengviau nei, sakykime, sausumos pajėgų pratybas. Tai mažiau prieštaringas veiksmas. Kariniai laivynai diplomatijoje istoriškai vaidina labai svarbų vaidmenį. Yra atskiras terminas – karinių laivų diplomatija, kai karinė galia demonstruojama į uostus ar prie jų atplaukiančiais laivais. Taigi, šios bendros pratybos tarsi įkūnija glaudžius Kinijos, Rusijos ir Pietų Afrikos santykius. Laivynai čia vaidina labai svarbų vaidmenį. Kaip ir minėjau, tai ne tiek daug triukšmo keliantis veiksmas, tačiau jis siunčia labai aiškę žinią. Dar labai svarbu paminėti, kad Pietų Afrikos Respublika nuo šių metų sausio pirmininkauja BRICS grupiai. Kaip ir užsiminiau, ši karinių pratybų programa suderinta dar prieš prasidedant karui Ukrainoje, tad iš diplomatinės perspektyvos Pietų Afrika atsidūrė sudėtingoje situacijoje. Jeigu Pretorija staiga atšauktų šias pratybas, kitos grupės narės tai vertintų kaip šališką žingsnį ir anksčiau suderintų įsipareigojimų nevykdymą. Taigi, Pietų
Afrikos Respublika tam tikrą prasme atsidūrė tarp dviejų ugnių – tarp to, ko tikisi tarptautinė bendruomenė ir to, ko tikisi kitos sąjungininkės – Kinija, Rusija ir kitos BRICS šalys. Jeigu Pretorija atšauktų šias pratybas, tai pakenktų Pietų Afrikos kaip naujos BRICS pirmininkės reputacijai. Paminėjote ir BRICS grupę, kai kurie apžvalgininkai ir atkreipė dėmesį, kad šios per karo Ukrainoje metinės suplanuotos pratybos tam tikra prasme ir atskleidžia vis glaudesnį bendradarbiavimą tarp BRICS šalių. Kalbama apie tai, kad šis diplomatinis formatas gali tapti ir kariniu bei ekonominiu aliansu, tam tikrą atsvarą vakarams ir NATO. Ar jūsų nuomonė galima daryti tokią prielaidą? I think it's a fair point to make, and we are seeing, especially I believe it was last year, where it was discussed whether BRICS should. Manau, kad galima išvelgti tokią tendenciją. Lyg ir praėjusiais metais buvo diskusijų apie tai, kad BRICS grupė galėtų įtraukti ir daugiau šalių, pavyzdžiui, Argentiną, Turkiją ir kitas augančias ekonomikas. Vis dėlto nemanau, kad BRICS pasiekė tą lygį, kai galime laikyti šią grupę rimtą atsvarą jau egzistuojantiems alijansams, pavyzdžiui, NATO. Tačiau Kinijoje ir Rusijoje apetitas tokiam alijansui yra. Pietų Afrika taip pat suinteresuota stipriai bendradarbiavimo po BRICS skėčiu. Jai taip pat palanku konsoliduoti šią grupę į ką nors konkretesnio, apčiuopiamesnio ir didesnio. Žinoma, tam yra reikšmingų vidinių kliūčių pačioje BRICS grupėje, ypač turint omenyje sudėtingus santykius tarp Indijos ir Kinijos. Nuo to gali priklausyti, iki kokio lygio BRICS gali virsti konkrečiu alijansu ir kaip iš vis gali sekti šiai grupiai. Indija taip pat priklauso vadinamai Quad grupiai, kurios tikslas stiprinti bendradarbiavimą Indijos ir Ramiojo vandenyno regionuose. Šiai grupiai taip pat priklauso Australija, Japonija ir Jungtinės valstijos. Pekinas šią organizaciją laiko antikiniška, o ši grupė dažnai dar apibūdinama kaip Indijos ir Ramiojo vandenyno regiono NATO. Taigi, BRICS grupėje yra vidinės trinties, tačiau šios šalis tikrai turi pakankamai apetito iškelti šią grupę į aukštesnį lygį. Pietų Afrika BRICS vertina labai rimtai. Ji tarsi viso Afrikos žemyno interesų atstovė šioje grupėje. LRT radio eteryje Pasaulio 5. Čia laida Pasaulio 5. Prie mikrofono aš, Žygimantas Kapočius. Šiandien kalbame apie vis labiau pastebimą Rusijos įtaką Afrikoje. Vakaruose nepageidaujamas Sergejus Lavrovas šią savaitę aplankė 4 šio žemyno valstybės, kuris Maskvos vardu pasirašė įvairių susitarimų, nuo švietimo iki karinio bendradarbiavimo. Per savo diplomatinį turą Lavrovas daug dėmesio skyrė Pietų Afrikai, kuri bent viešai deklaruoja savo neutralumą. Visgi per karo Ukrainoje metinės Pietų Afrikos laivynas surengs bendras karinės pratybas su didžiausiamis vakarų priešininkėmis tarptautinėje arenoje – Rusija ir Kinija. Pietų Afrikos užsienio reikalų ministrė Naledi Pandor kritiką dėl netakto atmeta. Ji atkreipė dėmesį, kad šalies laivynas anksčiau treniravosi ir su vakarų karinėmis pajėgomis. Pretorijos diplomatijos vadovė per susitikimą su Lavrovu pabrėžė, kad Pietų Afrika esą yra neutrali ir turi teisę pasirinkti, su kuo draugauti, o su kuo ne. I just think it's important that we regard all countries as sovereign nations. Manau, labai svarbu visas šalis laikyti suvereniomis. Neturime nustoti to daryti, kai mums atrodo palanku. Kai atsitinka vienas dalykas, sakoma, dabar turite daryti taip, kaip mes. Kai kitas, staiga girdime, ne, ne, ne. Neleisime, kad šis susiskaldimas diktuotų, kaip turi elgtis pietų afrikiečiai. Kalbant apie bendras Rusijos, Kinijos ir Pietų Afrikos pratybas, tai yra karinių pratybų programos dalis. Pietų Afrikos ginkluotosios pajėgos turi daug susitarimų su kitomis pasaulio šalimis. Turime teisę patys nuspręsti, su kuo sutarėme ir kokiu pagrindu. Tokia mūsų užsienio politikos pozicija ir jos toliau laikysimės. Visgi Pretorija neįsižada ir glaudžių santykių su vakarais. Po Lavrovo vizito Pietų Afrikoje iškart apsilankė ir Jungtinių valstijų iždo sekretorė Janet Yellen. Ji pabrėžė, kad Vašingtonas itin vertina Pietų Afriką kaip artimą sąjungininkę. Pretorija aplankė ir Europos Sąjungos diplomatijos vadovas Josepas Burelis, kuris Pietų Afrikos užsienio reikalų ministrą paragino padėti tarpininkauti ir įtikinti Rusiją užbaigti karą Ukrainoje.
Visgi neutralios tarpininkės reputacija temdo ir skandalai. Štai gruodį Pietų Afrikos žiniasklaida atskleidė, kad iš šalies laivyno bazę netoli Cape Towno atplaukė Rusijos krovininis laivas, įtrauktas Jungtinių valstijų sankcijų sąrašo. Šis laivas, kaip teigiama, į Pietų Afriką atgabeno amuniciją. Kėlus triukšmui, šalies gynybos ministrė teisinosi, kad šis laivas neva pristatė krovinį, kuris buvo suderintas dar prieš įvedant sankcijas. Kobusas Mare, Pietų Afrikos opozicijos atstovas ir šešėlinis gynybos ministras, sako, kad Pietų Afrikos neutralumas yra tik tariamas, o šalies flirtas su Rusija ir Kinija yra spjūvis į veidą svarbiausiams prekybos partneriams vakaruose. Pietų Afrika pabrėžia, kad yra neutrali, tačiau akivaizdu, kad tai netiesa. Tai paskutinis vinis mūsų reputacijos karste, įrodantis, kad šalis yra Rusijos pusėje. Turime prisiminti, kad tarptautiniame kontekste Amerika ir Europos šalis yra pagrindinės mūsų prekybos partnerės. Tai yra spjūvis joms į veidą. Mes negalime sau leisti laikytis vienokios užsienio ir prekybos politikos ir elgtis visiškai priešingai gynybos ir saugumo srityje. Tai prieštarauja mūsų interesams. Tikėjimas mumis tiesiog bėga į kanalizaciją, o tai yra katastrofa. Apie tai, kodėl Pietų Afrika tęsintis karui Ukrainoje toliau palaiko glaudžius santykius su Rusija, ir ar Pretorijos pabrėžiamas neutralumas yra tik tariamas, pasakoja Pietų Afrikos apžvalgininkas Denisas Reva iš Pretorijos saugumo studijų instituto. Lavrovui lankantis Pietų Afrikoje šalies užsienio reikalų ministrė gynė Pretorijos poziciją ir pareiškė, kad Pietų Afrika gali pati pasirinkti su kuo bendradarbiauti ir kokiu pagrindu, ir iš tiesų Pietų Afrikos Respublika taip pat vykdo karines pratybas ir su vakarų šalimis. Iškart po Lavrovo vizito šalį aplankė ir Jungtinių valstijų iždo sekretorė Janet Yellen, kuri taip pat pabrėžė, kad Vašingtonas itin vertina santykius su Pretorija. Kodėl Pietų Afrika laikosi tokios politikos? Ir ar iš tiesų galime ją apibūdinti kaip neutralią? It is rooted in reason. However, it's not the kind of logic that many countries would agree with. As I mentioned, as far as South Africa is concerned, the war is happening between Russia. Tai pagrįsta logika, nors jai kitos pasaulio šalis gali nepritarti. Kaip ir minėjau, Pietų Afrika laikosi pozicijos, kad, pavyzdžiui, karas Ukrainoje yra konfliktas tarp Rusijos ir NATO, kad tai karas per trečiąsias šalis, o Ukraina tai yra įrankis vakarų kovoje prieš Rusiją. Paminėjote Pietų Afrikos užsienio reikalų ministrės pareiškimą per Sergejaus Lavrovo vizitą Pretorijoje. Ji, tarp kitko, pakeitė poziciją. Ji nebemano, kad reikia spausti Rusiją vienašališkai išvesti pajėgas iš Ukrainos, kad reikalingas tam tikras diplomatinis procesas. Ji pabrėžė, kad viena esminių tokios pozicijos priežasčių – tai vakarų siunčiama ginkluotė į Ukrainą. Kalbant apie tai, kodėl Pietų Afrika laikosi Rusijai palankios pozicijos, reikėtų pažvelgti į istoriją. Afrikos žemynė daug frustracijos didžiųjų Europos valstybių atžvilgių, ypač gavus nepriklausomybę nuo buvusių kolonijinių šalių 60-aisiais ir 70-aisiais. Yra ir daug frustracijos dėl vakarų veiksmų, pavyzdžiui, Libijos atžvilgių. Tai labai įdomus atvejis. Pietų Afrika iš pradžių palaikė vadinamąją atsakomybės ginti politiką ir jungtinėse tautose balsavo už karinę intervenciją Libijoje. Vis dėlto įsiplieskus pilietiniam karui, Pietų Afrika tam tikra prasme gailisi priėmusi tokį sprendimą. Žemynė šis atvejis svertinamas kaip dar viena Europos ir vakarų galių kišimos į Afrikos reikalus apraiška, įrodžiusi, kad šios buvusios kolonijinės valstybės vis dar linkusios naudoti karinę jėgą ir Afrikai primesti savo interesus. Tad Afrikos valstybės yra labiau linkusios bendradarbiauti ir vystyti santykius su neeuropietiškomis valstybėmis – Kinija, Indija ir Rusija, kuri labai sumaniai pasinaudojo šiomis istorinėmis aplinkybėmis. Pagal šią logiką ir Pietų Afrika laikosi pozicijos, kad tai, kas vyksta Ukrainoje, yra karas per trečiąsias šalis, kad ji pati nėra konflikto dalyvė ir nepalaikys nei NATO, nei Rusijos šiame kontekste. Kaip ir pabrėžė Pietų Afrikos užsienio reikalų ministrė, Pietų Afrika nuolat pabrėžė, kad turi teisę formuluoti savo užsienio politiką vadovaujantį savo prioritetais ir savo interesais ir gali pati pasirinkti, su kuo nori bendradarbiauti ir su kuo ne, nepriklausomai nuo geopolitinio konteksto ir nepaisant išorės spaudimo. Tokia yra logika, kuria vadovaujasi Pietų Afrika. Vis dėlto, žvelgiant iš ukrainietiškos perspektyvos, šis karas yra Rusijos invazija į Ukrainą. Tad tokia Pietų Afrikos pozicija negali būti vertinama kaip neutrali.
Jeigu Pietų Afrika norėtų būti neutrali, ji turėtų lygiai taip pat glaudžiai bendradarbiauti ir su Ukraina. Vis dėlto vyriausybė ėmėsi ribotų veiksmų. Pietų Afrika nustojo tiekti Rusijai ginkluotę ir santykius su Maskva stengiasi palaikyti tik BRICS formate. And South African government has been consistent to maintain this position. They've refused to supply arms to Russia, and they've limited the relationship with Russia to some of the ongoing things under the umbrella of BRICS. Galiausiai įdomu pažvelgti ir į istoriją. Štai Pietų Afrikos valdančioji partija, Nacionalinis Afrikos kongresas, turi daug istorinių sąsajų su Rusija ir Kinija nuo kovos prieš apartheidą laikų. Tuo metu opozicija pabrėžia, kad Pietų Afrika nėra neutrali ir kaltina valdančiosius žlugdant santykius su svarbiausiamis prekybos partnerėmis vakaruose. Ar manote, kad Pietų Afrika vis dėlto krypsta į Rusijos ir Kinijos pusę? I think it's a valid point, but I don't think that South Africa is necessarily turning towards Russia and China or Russia in this specific instance. Teisingas pastebėjimas, bet nemanau, kad Pietų Afrika iš esmės krypsta į Rusijos ir Kinijos pusę šiame kontekste. Tikrai ne tokiu mastu, kaip pavyzdžiui Iranas, kuris kaltinamas ginkluotės ir technikos Rusijai tiekimu. Nemanau, kad Pietų Afrikos pozicija invazijos į Ukrainą klausimu kaip nors keisis. Galime pažvelgti ir į balsavimų Jungtinių Tautų generalinėje asamblėjoje tendencijas. Nuo pat karo pradžios Pietų Afrika įprastai susilaiko ir nebalsuoja už ar prieš. Aš dėl klausimų susijusių su sprendimais dėl Ukrainos. Vis dėlto reikėtų prisiminti, kad daug senosios kartos Pietų Afrikos politikų iš valdančiosios partijos Afrikos nacionalinio kongreso susiję su Rusija nuo kovos prieš apartheidą laikų. Daug šių politikų mokėsi Sovietų Sąjungoje ir Kinijoje. Žlugus Sovietų Sąjungai, Rusija labai sumaniai pristato save kaip vienintelę jos teisių perėmėją, sovietų istorinio palikimo paveldėtoją. Daug Afrikos nacionalinio kongreso narių mokėsi ir sovietinėje Ukrainoje ar kitose buvusiose Sovietų Sąjungos respublikose. Tad Rusija sumaniai naudojasi šiomis istorinėmis aplinkybėmis. Tai nebejotinai svarbus veiksnys ir vaidina tam tikrą vaidmenį, kalbant apie santykių dinamiką. Bet reikėtų nepamiršti, kad Pietų Afrika yra demokratinė valstybė. Nemanau, kad jos užsienio politika smarkiai keisis ir ji atsisakys savo neutralumo politikos. Manau, kad Pietų Afrika toliau laviruos pagal savo apibrėžtą neįsitraukimo į alijansus logiką ir bendradarbiaus su Rusija, bet stengsis neperžengti ribų ir nesiūs Rusijai ginkluotės ir technikos ar balsuos už Rusiją Jungtinėse tautose. But I think in general, since South Africa is a democracy, I think in general we will not see a major shift in South African foreign policy. I think South Africa will continue to toe the line in line with the way they defined non-alignment, that is engaging with Russia, but not crossing the line where they would supply weapons or supply equipment to Russia or support it in the UN. Tai Denisas Reva, Pietų Afrikos analitikas iš Pretorijos saugumo studijų instituto. Su juo kalbėjomės apie vis labiau pastebimą Rusijos įtaką Afrikoje ir kodėl šio žemyno šalis linkosis bendradarbiauti su šalimi, laužančia tarptautinės tvarkos dėsnius. Čia buvo laida Pasaulio 5, ją vedžiau aš, Žygimantas Kapočius. Laidos įrašą rasite LRT radiotekoje. Iki kitų susitikimų.